Dar vienas Donecko kvartalas virto griuvėsiais. Mieste netyla artilerijos ugnis. Šaudimo pozicijas prorusiški kovotojai įsirengia gyvenamojų namų apsuptyje ir iš tolo atakuoja ukrainiečių pajėgas. Atsakomieji smūgiai dėl to dažnai skrieja į civilių namus. Į mus pataikė šrapnelio lietus, namas sudegė nuo pat viršaus iki žemės. Tai, ką vilkime dabar, vienintelis mūsų likęs turtas.